aš gimiau penktadienį, o penktadienį gimsta liūdni. Man yra būdingas vis dėlto absoliuto siekis. Gyvenimas sudėtingas. Jame yra daug dalykų, kurių žodžiais nepaaiškins. Aš turiu išeiti. Kitaip negaliu. Aš tavęs nepalieku, ne. Aš tai gyvensiu kitur. Čia matote aktorę Galiną Jackevičiūtę ir Kupricų šeimą. Jie buvo moderniausio tuo metu kino teatro Metropolitan šeimininkai, kuriame vėliau įsikūrė Kauno dramos teatras. Kaip tie galėjo mano gyvenime daug tilpti. Ir čia matyt, iki dienų galo, aiškinsiuos ir turbūt taip ir išeisiu supratusi, kad man buvo duotas teatras. Man buvo likimo duotas teatras, kad aš galėčiau dalintis, išlaistyti tai, ką, ko gyvenimas pripylė į mano puodynę. Vėl plaukia. Taigi lyja. Aš pati tu man prašiau tave sutaisyti stogą. Kelkis gana dripsot. Negi dabar lipsi ant stogo. Kiekšas man tave į piršų. Vyras, stumk ir trauk, stumk ir trauk. Kai aš atėjau, dar buvo likusi Vansevičiaus trupė, tas trupės brandolys, Genys buvo iš tų vyresnių, Voščikas, Žiakas, Juronytė, Mackevičiūtė, Varnaitė žibėjo savo komiškais vaidmenimis. Labai ryškiai jau reiškėsi Rūta Staliliūnaitė, Balandytė, aišku, jinai anksčiau jau teatre vaidino ryškius vaidmenis, Tomkus, Balašinas, Lepeškaitė, Kybartas. Mano atėjimas į teatrą stovė akise ir iš karto nereikia nei įtempti atminties, kurią dar turiu. Ir iš karto aš viską atgaminu, atsimenu viską, nes tai buvo vieni gražiausių kūrybinių metų mano gyvenime. Mes su Lepeškaite kartu atėjom
į šitą teatrą Jono Jurašo pakviesti. Ir tuo metu mes radom čia Kaune tokį dalyką, kurio dabar nebėra. Mes radom teatrą giliaja to žodžio prasme. Tuo metu Lietuvos kritikai, menotrininkai ir kitokie dalykai šnekėjo, kad Kaune yra stipriausia aktorinė trupė. Tokia trupė, kurioje įvairiaplaniai aktoriai, iš kurių galima buvo rinktis, kaip dabar renkamasi aktoriai vaidmenims iš įvairių teatrų ir ne iš teatrų, ir iš gatvės. Tai ten buvo viskas buvo vietoj. Ir jinai galėjo įvairias idėjas įgyvendinti, įvairius spektaklius. Tuo metu Lietuvos žmonių santykis su teatru buvo išimtinai įdomus. Juk žmonės teatre ieškojo ne triukų, ne klounados, ne cirko, o ieškojo dvasinių vertybių, dvasinės atgaivos. Katarsio ieškojo ir jie šitą mūsų teatre rado. Tuo metu ne tik tai Kauno dramos teatras ir ne tik Vilniaus kai kurie teatrai, bet jau labiau Panevėžio Miltinio teatras buvo to šventovės, aš to nebėjau žodžiu kalbėti, kuriuose toj nykioj ir labai pavojingoj sovietiniam pasaulyje žmogus galėjo pasijusti, kad jis yra nelaikinas, kad yra dar kitas pasaulis, ne tik tai kūrybinis, kad yra Lietuvoje talentingi žmonės ir drąsų žmonės, kurie sugeba dvasiškai naikinamam žiūrovui suteikti viltį, kad jisai dar turi jėgų ir galimybių išvelgti, kas vis dėlto nuo jo slepiama ir kas vis dėlto dar yra draudžiama. Tėvas buvo labai taikaus būdo, jis buvo agronomas zootechnikas, o anuomet kolūkius tai skaldė, tai stambino. Ir kur reikėdavo, tą nesipriešinantį žmogų ir trenkdavo iš paskos ir mes su mama. Aš neturėjau nei brolio, nei sesers, man buvo suteikta viskas, ką tik jie galėjo duoti po karo metais. Ko neturėjo daugybė vaikų Lietuvoje, to ir aš neturėjau. Lepinama aš nebuvau, aš buvau nuo mažens pratinama prie visokiausių darbų. Tuo būdu aš lankiau kokias 5-6 vidurinės mokyklas. Koks tai siaubas, kai reikėdavo kiekvieną sykį eiti į naują klasę. Amžina naujokia, amžinoj baimiai. Amžinoj baimiai matematikos mokytojų, matematikos pamokų. Bet man taip sekėsi ir konservatorijoje, kol aš baigiau 4 teatrinio fakulteto kursus, aš turėjau taipogi 5-6 pedagogus. Ir galvoju, ką tai reiškia? Kieno aš vaikas, kieno aš mokinė? Galbūt dėl to aš tiek prisikabinau prie Kauno dramos teatro, kad manęs nieks iš jo negalėjo išvilioti niekur. Mūsų kameros tarybų Lietuvos valstybinėje konservatorijoje aktoriaus meistriškumo katedra švenčia 25 metų jubiliejų. Per tą laiką Respublikos teatrams, radijui ir televizijai parengta 257 aktoriai ir režisieriai.
Dabar jau atrodo, kad ten viskas buvo miela ir gerai. Po 15 metų. O tada atrodė, kad ten viskas buvo pragaras. Tada atrodė viskas blogai. O dabar ir pavasario sesijos atrodo, o kad jos grįžtų. O dabar ir šokio pamokos atrodo, o kad vėl taip, kas pakviestų. Nu, žinoma, etiudų daryti iš naujo nenorėčiau. Bet pabūti mokomojo teatro salį, scenai, nieko nedarant, tebėra malonu. Netapatinu savęs su iškiliaja mūsų aktorė, menininkė Rūta Staliliūnaitė, bet atėjom vienu metu. Aš į teatrą atėjau 63 metų rugpjūčio pirmą dieną, o pareiškimą parašiau 93 metų rugpjūčio pabaigoje. Jos, na, grožis kaip moters. Antra, jos toks balso tembras, prisodrintas truputį gal kančios, truputį tokio kažkokio nepakartojamo virpesių. Nu, sakykim, tai balsas Staliliūnaitės, kurio su nieku kitu nesupainiosi. Rūtos įtaiga buvo milžiniška, jinai, na, aš palyginčiau su Lauciaus įtaiga, kuris turėjo tokį labai įdomų ryškį. Labai nestiprų iš tiesų balsą, bet labai nešantį balsą. Rūta taip pat šitą savybę turi, reiškia, jinai kalbėdavo tyliai, beveik pašnabždom, o girdėdavosi visoje salėje. Man teko laimę kartu su Rūta Staliliūnaitė grimuotis vienam kambarį. Tai, o mes kartu labai daug dirbom pas Joną Vaitkų. Tai taip atrodė, kad aš ją visą laiką ir mačiau. Čia dėkinga Gintui. Gintas rizikavo, tas pats mano balsas. Dainavaugi aš ten tavo mamos dėka išmokinta tonaciją žemiau. Visą laiką buvo pavojus nuslysti ir aš kompleksuodavau. Kadangi su mikrofonu neįtin moku elgtis ir mokėjau jo labiau. Bet fain. Ten buvo neapsakoma grožio Doloresos Kazragytės ir Remigijaus Sabulio duetas. Ten scenose, kur jie buvo vaidina, o aš stoviu nugarą į salę, aš būdavo leipstu jokais, aš negaliu reip ar šliuzą uždaryti. Kaip jie virtuoziškai vaidindavo tas scenas. O reikia staiga atsisukti su kita fizionomija. Ir Matijukas ir Merė Popins buvo brangus, labai, darbai. Mylimi ir brangus. Merė Popins mes dirbam kartu, tai kiekvienas, vos ne kiekvienas sekmadienis. Susitikdavom šventą dieną, grimo kambarį, jau jinai savo didžiasią strazdanas būdavo užsidėjus, jinai anksti ateidavo, jie reikėdavo dar prasidainuot. Na, man atrodė, kad aš visą laiką ją mačiau ir žinau. Jeigu kalbėt apie Rūtą, taip jau tokiai, sakykime, aš ne jokių negražų žodžių. Yra tie žodžiai, kurie tinka žodis. Tauri, ori, graži vidum žmogus,
graži moteris, graži vidum, nuolanki kaip moteris, paslaptinga, nes neatskleidžia, prie jos nelipo purvai, nes jinai pati pasitraukdavo laiku nuo tos dėmės, nuo to purvo dėmės, pasitraukdavo į šalį. Modu su Šurčka įsikalbėjome apie liežuvavimus, o jį man aforizmą išdrožė. Tėtė, sako, jonvabaliai šviečia naktį tik tai tam, kad juos lengviau galėtų pamatyti ir sulesti naktiniai paukščiai. O geri žmonės yra tam, kad būtų ką ėsti šmeištams ir liežuviams. Mano pirmas susitikimas su Rūta, tai dar buvo gimnazijos laikais. Tai buvo 54 metai. Buvau atvažiavusi į Krakes, į svečius, ir jos klasės draugė, tuo pačiu ir mano draugė, pakvietė mane į gimnaziją ir sako, bus šokiai, o prieš šokius bus vaidinimas. Tai buvo pastatyta inscenizacija Puškino apsakymo Dubrovskis, ir Rūta vaidino grafaitę. Aš nebuvau mačiusi gyvenime tikros grafaitės, tik tai girdėjusi, kad tokios yra. Ir staiga aš pamatau scenoje tikrą, gyvą grafaitę. Ji taip nuostabiai atliko savo vaidmenį, tokia buvo be galo grakšti, lengva, elegantiška. Ir ne tik švietė jos ta suknelė, bet kažkas iš vidaus tiesiog spinduliavo šviesa. Tai buvo mano pirmas pamatymas artistės, būsimosios artistės, dar aš nežinojau, kas jį tokia, nei kas jį bus. Bet man paliko be galo didelį įspūdį. Po kelių metų mes vėl susitikome Juozo Gruodžio muzikos technikume. Tai buvo toks teatrinis skyrius, kaip mes jį vadinom. Ir jo buvo tik trys laidos. Rūta mokėsi antroje laidoje, aš jau trečioje laidoje. Paskui Rūta išvažiavo mokytis į konservatoriją, o po baigusi vėl grįžo į Kauną. Ir kai grįžo į Kauną, tai žinoma, teatre sekėm jos kiekvieną vaidmenį. Nesapnuoju žvaigždžių valandų, sapnuoju siaubo valandas. Siaubo? Taip. Vienas ir to siaubo? Taip, vienas, bet čia dažno artisto sapnas. Neatsimenu teksto, nėra kostiumo detalių, užmirštos blakstienos, trūksta kvepalų. Vienas jeigu man tai buvo atsitikę. O ką, kvepalų trūkumas yra toks svarbus dalykas? Taip. Taip. Niekiek nemenkesnis negu blakstienų. Taip, neturėjimas tam tikram spektakliui, tam tikroj roliai. Pavyzdžiui, Baltaragio Jurgos, aš niekaip negalėčiau suvaidinti, neprisiklyjavus blakstienų. Dukrelė, kur tu? Mergainio ieškoti. Gal jis dar suras savo bolmušius ir atvažiuos pas tave? Be manęs jis niekada nesuras savo bolmušių ir niekada neatvažiuos. Aš viską turiu padaryti taip, kaip anupras sakė. Nes kitaip jis pražūsų ir man nebus gyvenimo. Na kur tu eisi pati sirgdama? Denų praspažadino tavo prisiminimus. Geriau jis niekad nebūtų atėjęs, negu tokią bėdą užtrauktas. Taip kaip ir karaliaus Motiejuko pirmojo. Karaliaus Motiejuko pirmojo buvo didelės mėlynos blakstienos. Aš savo grimelės paklausiau, kaip man nusigrimuoti akis, kad akis atrodytų didelės ir mėlynos. O sako, nieko nėra paprastesnio, aš to padarysiu mėlynas blakstienas. O kvepalai tai yra asociacijų, stichija, maištas, maistas. Baisiai buvo tai svarbu vaidinant Kleopatrą. Ten mama sveikindama mane su premjera dovanojo bulgariškos rožės aliejinį kvepalą. Ir aš truputėlį taip patepdavau tą nepaprasto grožio juodą, tai buvo
parodinis perukas padarytas teatro meistrų. Ir truputėlį rankas ir man atrodė, kad Egiptas nuo tos rožės karšto kvapo, kad Egiptas priartėdavo prie manęs. Aš imdavau permanyti, suvokti, kažkaip nujausti. Lakstė tuo metu ir, reiškia, strikinėdama jauna artistė, čia sakau, Rūta Staliliūnaitė. Tai kaip jinai gali tokią, reiškia, strakalę vaidinti Kleopatrą čia? Aš nemačiau to spektaklio, reiškia, bet Kleopatrą jinai vaidina. Tai, sakau, čia ta mokyklinis spektaklis buvo. Mes konservai netokias vaidinam gabalus, reiškia, ir taip toliau. Verčiau negalbėkim. Ten buvo pražutinga. Pražutinga, aš vos galo negavau perskaičius skelbimų lentoje paskirimą. Nei sapny, kaip mūsų krašte sako, nei sapny nesapnavau tokio nutikimo. Prisimenu kaip labai taktišką moterį, kantrią režisierę, vaidinau jos, kaip žinai, Norą ir Karalių Motiejuką. Aš per savo visą karjerą niekados negalėjau pasakyti, kas yra labiau. Man Motiejukas yra labai brangus, bet argi aš galiu pasakyti, kad Norą nebrangi? Argi aš galiu pasakyti, kad Barborą nebrangi? Tai buvo aukščiausios prabos vaidmenis pasiūlyti ir brangus pasiūtus. Dar yra buvę tokių užpulsų, kad kažkur išdrįsau pasakyti, kad Barbora, reiškia, nu ne tai, kad pranoko, bet kadangi jinai atstovauja tėviniai, krašto istorijai, tai ir visa kritika, ir visas anturažas, iški labiau dėmesį kreipia į šitą darbą. Ir aš kažkokiame pokalbėje išdrįsau pasakyti tai, kad galbūt, nu tai ką tu manai, Nora man atkeršėjo kitame spektaklyje. Aš ją ypatingai blogai vaidinau ir man skambėjo išdaviai. Čia atsidauni dalykai, bet jie buvo. Kur, brolyti, tu žygioji? Į karelį. Ar tu kartais nešluboji? Nešluboji. Kas tenai tave išvarė? Pats karalius. Ką tau tarė generolas? Aš herojus. Центральный комитет коммунистической партии Советского Союза, Президиум Верховного Совета СССР и Совет Министров СССР горячо приветствуют и поздравляют рабочих, колхозников, интеллигенции, всех трудящихся Литовской СССР со знаменательным событием – награждением орденом Октябрьской революции. Ko tau grabo ar medalio? Ant medalio.
ar džiaugies karų kareivi? Ai vargelis, ai vargelis. La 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 la. Tos trupės viršūnėje buvo režisierius Jurašas ir direktorius Tumpa. Ir suprantat, direktorius, kurį aš iki šiol vadinčiau tai va tikrasis teatro direktorius. Tas laikotarpis jam buvo labai sunkus. Čia tas pats Jurašo laikotarpis, kuomet reikėjo išlaviruoti tarp neigiamų atsiliepimų ir tarp puolimo. Ir išlaviruoti pačiame teatre tarp partinės organizacijos saugumo. Jis buvo ir direktorius, ūkininkas, ir valdininkas, o tuo metu reikėjo būti apsukriam valdininkui, jeigu norėjai teatrą išlaikyti ir tokį kažkokį, kuriam daugiau leidžiama, tai buvo sovietmetis. Tais laikais labai daug išdavosi saugumas, nes sėdėdavo teatre, ko ne kožną vakarą ir tikrindavo. Tada mes iš viso žinojom tas kėdes. Trečioje eilėje 5 ir 6. Kuriuose sėdėdavo saugumo komiteto atstovai, arba jų giminės, arba kas, bet žinom, tose kėdėse. 5 būdavo gorlitas vadinamas, o 6 saugumas ar atvirkščiai. Reiškia, tos 2 vietos mes žinodavom, kad čia jų negalima užimti, nes visada ateidavo be jokio pranešimo į tas vietas. Tai va, tai Tumpai būdavo sunku, o kadangi jis išaugęs iš to paties kolektyvo, tie patys kolektyvo nariai jį engė, reikalavo būtų, garbės vardų, premijų ir visa kita, nes nepaslaptis, kad ir kartais ir vaidmenys yra skirstomi šiek tiek tendencingai, tai va, jį tai pradėjo graužti. Ir gal tai atsiliepė jo sveikatai. Paskui spektaklis Karalius Ūbas, kurį jis ruošė, ir visi kalbėjo, kad čia bus baisus spektaklis. Čia ir aktoriai, kurie buvo paskirti, atsisakė vaidinti, ar Vaitkus nenorėjo, kiti perėmė tuos vaidmenis. Ir kaip tik tai vat, išleidžiant tą premjerą, ir jis ir mirė Tumpa. Tai premjera įvyko, o Tumpos nebeliko. Sudegė žmogus paprasčiausiai. Rūtos man užstrigo daugiausia, tai tas spektaklis, kur teko vaidinti, Karalius Ūbas. Karalius Ūbas tuo metu buvo moderniausias, naujausias, absurdo teatro spektaklis. Ir aš Karalius Ūbas, o karalienė Ūbienė, Rūta Staliliūnaitė. Man galbūt nebuvo taip netikėta, kad, nes aš toks jau ir esu ne visiškai rimtas asmuo, o Rūta gili. Ir, nu, aš nesijokiu, bet kartais ir pasijokiu iš Rūtos. Jinai pakilus truputį nuo žemės. Aš jai tą sakau, Rūta jau ant žemytės stoja. Ir staiga Ūbienė. O mes ten, reiškia,
vaidinam, atsiprašant, perkeltinė prasme, pasikasydami tuos dalykus visokius tarpkojus, bet tai netiesioginė prasme. O suprantat, va, jeigu trumpai pasakyti, tai kad Rūta tą vaidintų, kad jinai jotų ant manęs, tai čia buvo toks labai, labai įdomus dalykas ir manau ir žiūrovui, ir mums patiems, ir kartais net smagindavomės tuo, ir kartais ir aš ką nors padarydavau, kad jos matydavo akise nuostabą, kas čia dabar bus, nes galim iki kažko nueiti, nes jau ta scena visiškai nueina į labai įdomią pusę. Tai va, man toks daugiausia. Nes gastrolėse Estijoje man užeidavo, aš ūbo personaže pradėdavau šnekėti kaip Brežnevas, amžinatilsi. Po spektaklio ateidavo ir Vaitkus sakydavo ant rytojaus, klausyk, baik Valašinai, tu čia Brežnevo vaidinti, reiškia. Man čia estai įsigandė. Estai įsigando, aš kada, sakau. Todėl, kad tūbas buvo mano gelbėjimosi ratas. Aš jau buvau tiek nusivaidinus visokių nelaimingų, užmirštų, pamestų, nemylimų ir kitokių damų. Ir jau kritikai ėmė mane šnairuoti. Ir kad po Kaligulos rodos kažkas iš kritikių parašė, kad tai yra Barboros ir Rubienės samplaika. Nu, galvoju, jau šakės, visiškos šakės. Tai ūbas buvo tas, kas tiesiog buvo nepaprastai įdomu, nepaprastai reikalinga ir tiesiog Vaitkui iki grabo būsiu dėkinga. Nežinau, kokia buvo motyvacija jo, kodėl jis vis dėlto davė man tą vaidmenį. Nežinau, niekad nesikalbėjo. Bet buvo gerai. O dar kai per pirmą premjerą kažkas man sakė, kad kažkas iš bičiulių buvo ir žiūrovų salėje kalba. Kol ten aš ateidavau iš salės galo, keikdamas į sceną. Tai kas čia dabar, ar čia Varnaitė, ar čia Staliliūnaitė, kad čia dabar vaidė. Tai man buvo komplimentas didžiausias. Kai pradėjom dirbti ūbą, mes tą konfliktą išgyvenom kartu ir atėjom iki premjeros. Tai, o ten konfliktas buvo esminis. Ta prasme, ne tai mano ambicijos, arba aš supratau, kad ir jį ilgisi išėjti iš to. Ir aš tikiu, kad tai bus vertybė, kadangi tai bjaurus personažas. Nes turi padorus žmogus tą dalyką daryti. Aš sėdėjau nuo ryto iki vakaro su ją repeticijose, aš sėdėjau narvelį, aš pasidariau narvelį, paukščiuką, aš neturėjau ūbę. Ir buvau visas apie, aš jas konspektavau. Aš tik atėjau, aš pasidariau, man pasakė Vaitkus, davė užduoti, kad tu būsi paukščiukas ir aš penktadienį atsimenu, pasidariau narvelį pats savo. Nežinau, kad paskui man padarė dailininkė tą narvelį. Aš pasidėjau narvelį ir atsisėdau, tokia tiesiog buvo net juokinga situacija, aš atsinešiau narvelį į skaitimą, atsisėdau jį, pasiėmiau knygą ir sėdėjau tam narvelį. Ir visi taip... Ir Rūta, ir aš mačiau, kaip jinai kūrė šitą vaidmenį, mačiau, kaip kūrė Genys ir jinai, ir paskui Valašinas, aš buvau tiesiog, nu, kaip ir tos ausis ir akis, kaip kamera buvau, kaip dabar kamera, taip ir aš buvau irgi taip. Sekiau, aš fiksavau ją. Mačiau, kaip sunkiai pradėjo, kaip jinai priešinosi, paskui kaip jinai... atėjo į tą rezultatą visai iškeltą galvą. Tai vat ūbienė. Nes aš tada jau buvau ir po stygų ligos, ir balso amplitudė jau sumažėjus. Balsas grubus, o ten kaip tik to labai reikėjo. Ir nereikėjo jokių jausmų, reikėjo proto ir kūno.
su Rūta mes, jeigu taip, da, pavyzdžiui, mano artimiausias, jau pats raškiausias su jo susipažinimas, toks jau, sakykime, pats rimčiausias. Tai rimčiausias buvo mūsų Kaligulai. Tada mes jau akijam suėjom kaip menininkai akis į akį. Ir jinai pradžioje dirbo daugiau kaip pusę metų su Regimantu Adomaičiu, kūrė šitą vaidmenį. Ir tada man tie egzistencialistai buvo viskas ir aš, ir susitikimas buvo su Rūta. Ir mes su Rūta, aš laukdavau tos akimirkos, kada mes liksime vienu du finalinėse scenose. Man būdavo tas spektaklis labai blogai, bet jinai nepalikdavo man ir po spektaklio, sėdėdavo su manim kartais, būdavo pasėdė. Nepamiršiu jo žodžių, kad aš bijau, kad tu prasigersi, Valentai, nes aš būčiau, jeigu ne mano skrandis, jinai pasakė, aš irgi būčiau prasigėrusi, nes vežti pagrindinės rolės, tai yra labai sunku, tai tu labai sunku ištverti, labai sunku išlaikyti tą emocinį krūvį. Tas perkrovas. Nu, tu patiri begalinės perkrovas. Taip patyrė perkrovas Voščikas, taip patyrė perkrovas ir Zelčius, ir tokias pačias ir Genys amžinatilsi. Visi patyrė begalinės perkrovas ir veda prie tokių visokių, sakykime, kažkokių tai. Buvo 29 metai. Mes vadinam Kaligulą ir jam yra 29, yra toks tekstas. Man 29 mažai, bet šią valandą, kad aš jaučiu, kad mano gyvenimas yra pabaigtas, tu esi vienintelė liudininkė. Ir aš tada ją turiu pagal mizansceną, turiu ją vesti už rankų, už gerklės tai paėmęs ir vedu ją, kalbu tą monologą, kad man 29 mažai. Ir pabaigu aš ją pasmaugiu sąlygiškai, taip ant savęs susidedu pasmaugiu. Ir po to sakau finalinį monologą, kuriam aš visą laiką ruošdavos. Man finalinis tas monologas, kad aš ne to keliu ėjau, buvo pats svarbiausias. Ir tada Rūtai aš paėmiau už veido, už kaklo, vedu ją, jinai žiūrėdavo į mane visą laiką. Tas, aš jai kalbu, labai svarbu, kad nebijot partnerio akių, nebijot, kad jis nepasišaipys iš tavo jausmo, arba emocijos, ne jausmo, blogai sakau, emocijos. Jis nepasišaipys iš to, ką tu darai. Aktoriaus partnerio akis tai yra labai svarbu, kad jisai nesuabejotų tavimi, jis turi tavim tikėti. Rūta tą visą laiką darydavo. Vedu ir jinai staigiai sako, ai, ir aš sakau, man 29 mažai, ir taigi man įvyko tokia susiliejimas su to personažu, man irgi buvo 29. Ir ant scenos aš pajutau tą, kad kaip būtų, jeigu aš mirčiau, kažkaip toks aiškus paprastas dalykas. Ir aš pradėjau likti iš tikrųjų, ir pradėjau verkti, pradėjau bėgti, žliaukti, ne verkti, bet žliaukti pradėjau bėgti. Ir aš kalbu toliau tą tekstą, kalbu, bet man bėga ašaros, niekad taip nebuvo iki tol. Tai buvo spektaklio metu. Ir aš tik, ir mano man mintis, aš kalbu tą tekstą ir galvoju, kad tik tu neįsigas, kad aš neišprotėjau. Supras, kur aš neišprotėjau. Viskas man gerai, tik pabaikim, negalvo, kad aš išprotėjau, kad man reiškia yra viskas, čia yra toksai emocinis proveržis. Ir aš ją, jinai ramiai stovėjo, aš ją paimu ir visą tą pabaigiau sceną ir paskui tas finalinis monologas man buvo labai lengvas. Paskui kitą kartą pabandžiau tą patį pakartuoti techniškai ir grįžo jau. Paskui jau kaip pralaužė vieną kartą, eina kitą. Ir aš po spektaklio Rūtai mes sėdėjom Grimo kambarį. Sakau, Rūta, tu nebijoji, kad aš išprotėsiu ir ką? Sako, ne, tu nebuvai išprotėjęs, nes tavo ranka buvo laisva. Jeigu jinai būtų jautusi įtampa, va čia, nu, kad tai per ranką, reiškia, persidada išprotėjimą, nu, įtampa, fizinė įtampa. Jinai nejauti, mano ranka buvo laisva, reiškia, mato, kad pas mane vyksta tas kažkoks emocinė iškrova, ne?
čia visi kalba, kad jaunimo teatras labai ten sporto rūmose rodė, bet tai čia viskas buvo po to, kaip mes padarėme. Mes draugavom su žalgiriečiais, su jaunu Saboniu, Kurtinaičiu, Chomičium ir mes sugalvojom pasikviesti juos į teatro dieną ir sužaisti rungtynes. Visa tai įsirutuliavo į tai, kad gatvės eitynės buvo, nuo teatro visi važiavom kas arkliais, apsirengė personažas į sporto halę ir ten vyko rungtynės komandos Akademinis dramos teatras ir mūsų Kauno teatras su bokso pirštinėm rungtyniavo žalgiriečiai. Aišku, ten būdavo labai juokinga, bet tai vis tiek žalgiriečiai tie pasistengdavo, kad arba lygiosios, arba teatras nugalėdavo, jau jie leisdavo mums pasididžiuoti. Ir taip kelis metus tos šventės tęsėsi pasikvietus ir Vilniaus teatrą, ir Klaipėdos teatras buvo, ir visi reiškia labai noriai atvažiuodavo. Tos visos šventės būdavo tiek daug improvizacijos, o paskui jau teatre vykdavo tie baliai, jau baigiamieji, tai jau čia jau visko būdavo. Sugebėdavo tai pravesti ir tą pačią šventę, ir paskui tą užstalinį periodą vadinamą tiek linksmai, kad niekam nekildavo nei jokių reiškia, ginčių, nei piktumų nebūtų. Aš mėgdavau daug savo teatro šventėse. Aš tikrai labai mėgdavau daug. Nes mūsų teatro šventės būdavo neišpasakyto grožio. Būdavo kažkokia keista, tokia graži, švari bohema. Aš ją išpažįstu. Ir turėjo būti daugiau išpažintis negu spektaklis. Jam buvo va šitose lyg ir tam skurde, tam tokiam realiam skurde, supranti, turėjo gimti būtent va šitas dvasios grožis, kuo mes ir mūsų, man atrodo, tauta ir gyva. Vat kas įdomu man šitam, reiškia, darbe, kad aš noriu palikti tokioj reik improvizaciniai, tokioj ir impresionistinėje, improvizacinėje plotmėje, kur tarsi viskas nedasakyti. Tas tame būtų galbūt ir Bobrovskis tikriausiai šiai. Kas gyvus?
rudenį. Gyvatės aplink kelmus apsirangiusios. Aukų tyko. Kirs. Kirs. Ir mes tik klyksmą išgirsim. Ai, ai, ai. Pavyzdžiui, artistai sapnuojam, žinai, kad vėluoja į sceną, kad režisierius ten, kai jam kažką negerą sako ir taip toliau. Kada jau jie pradėjo šitą operą, ką jie daugiau besapnuoja? Tai jis irgi sapnuoja tūtą, Donelaičio žmoną, pati Donelaitė, reiškia, va, už einu, sapnavau, šitą, kaip nu? Aš beprotiškai pati seniai pasigėdusi. Pasigėdusi pakilimo, to vidaus atsiverimo tikro. Bet ne Napoleono iždo. Ieško to, kas jau baigė išnykti. Dažnai mes nežinom, ko ieškome. Tik širdimi jaučiame. Klavyrai buvo atsisveikinimo spektaklis, aš žinojau, kad aš išeinu iš teatro. Ir aš kiekvieną spektaklį vaidinau kaip atsisveikinimą. Todėl mano išeime nėra jokios pozos. Tai buvo sąmoninga. Kad aplinkybės bus susidėjo palankios, tai čia kita kalba, bet apie tai neverta kalbėti. Pradėjome arčiau bendrauti, kai Rūta 73 metais grįžo iš Amerikos. Jis susipažino ten, sakysim, Bostone su poetu Stasiu Santvaru. Su juo ilgai susirašinėjo, labai gražus jų laiškai vienas kitam. Jisai prašė, sako, gal tu gali mano kūrybos paskaityti Lietuvoj. Jis sako, kad tai labai vyriška kūryba, aš nežinau, ar sugebėsiu. Čia mes rengėm vakarus Ažuolyno. Aš labai visada norėjau jos patarimo ir labai skaičiausi su jos nuomonė. Tai va, jinai ir prisiminė, kad, žinai, reikėtų padaryti Santvarui vakarą. Tame vakare dalyvavo Robertas Keturakis, Egidijus Stancikas, Rūtelė ir aš. Ir nuo to vakaro mes tiesiog pasidarėm, tiesiog brolyje, išaugom į brolyje, labai bendravom artimai. Proginės datas minėdavau, 90-mečiai, tai ir Stasys Santvaras buvo. Ir Vidūnas buvo, ir ko tik ten nebuvo. Vėlgi rengėme vakarą Salomėja Nėris ir muziką. Vėlgi, kasgi daugiau geriau gali paskaityti mums Salomėją Nėrį, jeigu ne Rūtą. Taip, Nėris atėjo labai anksti į mano gyvenimą, dar 10 klasėj. 54 metais buvo minimas jos 50-metis ir mūsų lietuvių kalbos mokytoja taip pat parašė scenarijų. Ir aš ten turėjau skaityti ją ir nuo to ir įklimpau. Iš pradžių aš neskaitydavau, nes buvo darbo tiek teatre, kad nebuvo jokios reikmės. O šiaip, ką, mačia ir neskaičiau. Robertą Keturakį be abejo 20 metų su viršum važinėjom po Lietuvą. Aldona Puišytė, Saukaitytė, Ciaškaitė yra plokštelė. Valanda, kai esi. Aldona Guštas, Vokietijoje gyvenanti, puiki poetė, bet irgi yra tikra dvyra šita. Arba šita Nobelio premijos laureatė Šimborska. O paskui, kai jau išėjau iš teatro ir ten literatūros skaitimų vakarai prasidėjo, kurie jau buvo mano iniciatyva paruošti. Padaryta apie 17 programų per 10 metų.
kuriam čia mes tą vadinamą į gyvojų žodžių almanachą Žolyną, kurį mums redagavo Robertas Keturakis. Na ir va, ir čia vėlgi susikaupė daug įdomių atlikėjų, visi tai buvo Lietuvos atgimimo laikotarpis. Turėjom ką pasakyti ir norėjom ką pasakyti. Todėl visi labai noriai dalyvaudavo ir būdavo labai nuoširdus tie vakarai, kaip aš mėgdavau sakyti, kad salė ir atlikėjai visi vienu kvėpavimu kvėpuoja. Būdavo tokia aura gera, o ta aura tai buvo Lietuvos atgimimas. Man be pirmiausiai įstrigo Nora, daugelis pasakytų, kad Barbora Radvilaitė, man būtent Nora. Barbora Radvilaitė aš vėliau suvokiau kaip Rūtos Staliūnaitės ir apskritai Lietuvos teatro begalinę aukštumą, nes toje aukštumoje atsivėrė ypatingai daug mūsų tautos likimo dalykų, ne tik tai istorijos. Ir aš pirmą kartą suvokiau, kad gyvenu greta tokių asmenybių, kurios man bus irgi tam tikras įspėjimas, kuo aš galiu būti ir kuo negaliu būti, o tuo pačiu jie man padės išlikti savimi. Aš tuo metu grįžau iš Maskvos po uždrausto Makbeto, kuris visiškai mane sutriuškino moraliai. Ir man pasiūlė Grušo Barbora Radvilaitė, kurią aš perskaitęs pagalvojau, nu štai, ot, tikra gali būti atgaiva. Neturinti pavyzdžio lietuvišką Romeo ir Džiuljetą, kurioje galima taip, ot, ir taip man ir ministerijos ir pristatė tą pjesę. Sako, ot, tokia bus labai maloni gimnazistėms paverkšlenti. Aš pradėjau domėtis medžiaga istorinė. Ir kuo labiau aš domėjausi, tuo aš vis labiau klimpau į sluoksnius, glūdinčius giliau negu romantinė meilės istorija pagraudenimui. Kažkokia atėjo man mintis, o kas jeigu supakuoti tą istoriją? Tai, ko aš nežinau, aš ją surišiu į kažkokius tai ryšulius ir taip toliau. Aš pabraižiau jam nedidelį eskiziuką su pieštuku. Ir mes, kaip prisimenu, sėdėjom sodelyje ir aš jam parodžiau, sakau, pasižiūrėk, va tokia idėja, va aš jam papaiškinau jam, kad štai, va, aš nežinau, aš ją supakuoju, čia turi būti spalvota ir visa kita. Jisai žiūrėjo ir sako, o ar šitą visą galima nuleisti žemai, kad atrodytų kaip apdulkėja, o paskui pakelti? Sakau, aš tada irgi pradėjau galvoti, sakau, galima. Tai tada viskas. Aš žinau, ką reikia daryti. Mane visų pirma turbūt vedė moteriškoji intuicija. Kas beje šitoj rolėje, man rodos, buvo svarbiausia. O paskui dar man asmeniškai šitai vizijai gimti padėjo. Visai čia pat, statant spektaklį, Nemuno žurnale pasirodys kanonas Barborai Radvilaitei, Juditos Vaičiūnaitės. Jonas Jurašas atėjo į vieną repeticiją, mestelėjo ant stalo, sako, va, spektaklio koncepcija, skaitykim. Grįžau čia mirusi į savo dangų įtikėjusi. Į šitą miestą ūkanoj, į prigesintą drėgną jo bokštų spindesį, į šiltą išganingą lietų grįžau. Ne karūnavimui išvežę, bet ištrėmę vėl parvežę. Ir prisikėliau žemės prisilietą. Ir vienas turbūt, ir pats svarbiausias šaltinis. Aš pati buvau įsimylėjus, be proto ir be galvos. O toji meilė, kaip jau ir pradėdama sakiau,
Žmogui pasaulį rodo visai kitokiose šviesose. Reiškinius, faktus, viskas išplinta į bekraštis erdves, į bekraštis tolius, į aukštybės. Viskas įgyja gražias prasmes, viskas įgyja gilias. Tai kur jau ten neįgis tam tikros ypatingos išskirtinės reikšmės tėvynė, iš kurios esi išvežtas, kad parvežtum karūną valstybei. O Barbora nebuvo kvaila. Pradėjus repetuoti ir bekylant vis tok įvaizdžiams ir vizijai, išeinančiam už romantinės istorijos ribų, mane vis labiau pradėjo traukti tai, kas galų gale sukėlė tokią audrą ir vėl po Makbeto buvo iš eilės antras spektaklis uždraustas per generalinę repeticiją. O kasgi ten buvo? Ne vien tik tai deklaruojama pirmą kartą Lietuvos scenoje taip aistringai meilį Lietuvai. Man meilį tapo laisvės, tėvynės laisvės simboliu. Gal tai buvo Barboros Staliliūnaitės nusilenkimas Lietuvai. Tam didžiam, iškilmingam, jaudinančiam momentui, kurio salės sėdė užtryškusio mašaro mokyse. Ir taip galėjau. Portreto šito kūrimo procesas. Dailininkas ją, reiškia, pieždavo, paskui už jos atsirasdavo rėmas, po to atsirasdavo rėmas ir rėmė Aušros vartų Marijos aureolė, paskui atsirasdavo dar porą detalių ir ją jau mirusią išneždavo rėmė su kėdė ir su tuo visu rėmu išneždavo iš scenos. Visa tai yra labai gražu, bet kada Jurašas šitą idėją sugalvoja, aš jam sakau, kad čia bus bėdos su šitu dalyku, nes mes ją pakeliam į šventųjų rangą. Buvo labai daug ir pasipriešinimų viduje teatro tam spektakliui, nes daug kam stilistika, kurios rėmose buvo kūrimas spektaklis, buvo baugi ir nepriimtina ir kelinti abejonių, kaip daug visuose mano spektakliuose. Prisiminus Barborą Radvilaitę, teko dalyvauti tam tikram konfliktu su kūrybėje, mano giliu įsitikinimu, be reikalo gal sukūrė, aš nelabai noriu gal minėti ir teatro žmonių pavardžių, atlėkė į ministeriją vienas iš vadovų, ai kas bus, teatras padarė užuolaidą, kuri labai panašia Aušros vartų Marija ir ją rodys tada, kada nebus tenai spartinių veikėjų atėjusių spektaklį. O kai ateis jie, kontrolėlė ir rodys kitą, tokių nesąmonių papylė. Ir įdomu tai, kad labai ilgai trukusime
šio spektaklio aptarime, kuriame dalyvavo ir visa miesto partinė hierarchija, ir centro komiteto, ir kultūros ministras Šepetys, visi reikalavo vieną nuimti ir, reiškia, paneigti. Maža to, buvo daromas toks spaudimas amžinatilsį Juozui Grušui, kad jisai turėtų paneigti ir šitą spektaklį. Kad jūs parašėte, gerbiamas rašytojų, puikią pjesę, o štai šitas neklaužada režisierius ją sugadino ir galai, žinau, iš jų padarė kažkokią politinę manifestaciją. Man buvo metami įkaltinimai, kad teatras tai pasidarė, aš esu žodžius, kupolas, po kuriuo renkasi, vat kaip bažnyčio ir žmonės, tai buvo apeiga, šitų paveikslų partizanai, banditai prisiekdavo išeidami į miškus kovoti su tarybų valdžia. Vat kokie dalykai buvo, ir Grušui buvo, ir Grušas buvo spaudžiamas pasakyti, taip, aš tokių dalykų nerašiau. Tai buvo nepaprastos drąsos tuo metu ir garbingumo poreiškis, kada žilagalvis, mūsų, reiškia, gyvasis klasikas, kaip aš jį vadinau, tomis Grušas, atsistojo ir pasakė štai ką. Ne, aš net nežinau, kokia aš parašiau pjesę, tol, ko aš nepamačiau šitos pjesės. Taip, šitas apsimenu. Aš taip gerai neparašiau, kaip Čiūrašas padarė. Tai tikrai tai pasakė. Ir tai turėjau, reikėjo turėti drąsos tą pasakyti, nes jie norėjo jį panaudoti, kad, žinai, sakytų, uždrausk tą spektaklį, žinai. Žiūrėkite, o pats finalas koks yra, kai jau vyvat karalienė, vyvat visi šaukia. Žygimantas žavisi stovėdamas. Dieve mano. Kaip Kęsto Genio akis mokėdavo žavėti. Nuvažiavo valdybos viršininkas, amžinatilsį jau Raimundas Jakučionis į teatro. Ten išsikalbėjo tam tikri, reiškia, jau šurkštumas praėjo. Teatro režisierius Jurašas jau tada pareiškė, kad jis nebenori dirbti ne tai teatre Lietuvoje, jis nori vykti į ūsienį. Atsisveikinantis man pasakė, kad aš važiuoju į Ameriką, ar į ūsienį, ar į Ameriką, kurti nacionalinį meną. Nu, kiek ten to meno sukūrė, kitas dalykas. Bet galutiniam rezultate spektaklis, na, dabar vadinkim tokių, nepaisant te aktorių nuoskaudų, pergyvenimą, žinau, kad aktoriai ir Grušas pergyvena dėl to, ir nerėmė gal to konflikto, bet jeigu kalbant dabar šio laikinę kalbą, nu tai reklama buvo puikiai. Thank you.
tas pats Barboros Radvilaitės finalas, kuriame buvo tas įspūdingas, su tokia meilė padarytas Aušros Vartų Marijos portretas, kopija tokia, puiki kopija, reiškia, tiesiog galima būtų naudoti kaip kopija kur nors muziejui. Ir kada jau jos nebuvo finale, reiškia, o muzika eidavo, tai visi stovėdavo salėje, reiškia, ir laukdavo, kol viskas baigsis, bet visi žinojo, kad šitoje vietoje turi būti tas paveikslas. Jau, Jono Jurašo tada nebuvo Lietuvoje. Spindi, akina, svaigina, karūna niekina ir troško, kaip išganimo. Duok apžiūrėsiu dar. Ar ji nekruvina? Atrodo, ne. Tai kas joje? Teisybė. Dievas. Nei Dievo, nei tiesos. Tai kas yra? Rubinai, auksas, valdymo gale, bet jį pas viešpatį. Verki, Barbora. O Lietuva, meilė mano, bausk mane, jeigu tarp deimantų yra bent lašas kraujo. Išganyk mane, jei deimantuose išviečia meilė tau. Per amžius būk laisva, o Lietuva, ir būk visiems teisinga ir gera. Kai valanda išmuš, priglausk mane. Tau karūna. Per amžius būk laisva, tėvynė, ir būk visiems teisinga ir gera. Per amžius būk laisva, o Lietuva, ir būk visiems Ašarus, man ašarus ištryško. Man jau neapsako man grožio šitas tekstas. Ir būk visiems teisingai. Tai yra tai, ko negali būti. Čia yra tai, kas yra labai aukštai, kas yra labai gilu ir ko negalima kartoti 100 kartų per dieną. Labai būtų sunku, sakysim, ir netgi rizikinga pravesti paralelę tarp, sakysim, Grušo ir Kauno dramos teatro, jau labiau visų aktoriaus kolektyvų ir režisierių paralelę tarp šitų dramatiškų įvykių Kaune, būtent Romo Kalantos aukos. Ir tai, kam mūsų ruošė, sakysim, Kauno dramos teatras su savo gražia, talentingų aktorių grupė. Bet, sakysime, žvelgiant daug giliau, galima pasakyti, kad vis dėlto tas Kristaus žodžių
raugas, kurį palikdavo teatras žmonių sąmonėse, jų savigarbą augdydamas tautinę savigarbą, pirmiausiai paskui asmenybės savigarbą augdydamas ir ruoždamas, nebėjau to žodžiu sakyti, ruoždamas didesniems perversmas savyje, paruošė ir šitą jaunimo grupę, kuri išvedė Romą Kalantą būtent prie šitos aukos. Vadinasi, šitos sąsajos yra, mano manimo. Matei tą kilimėlę ant sienos su nupieštomis gulbėmis. Matei. Matei. Man rodos, kad mes kaip tik dabar ir plaukėm į tokį kilimėlį. Reikia būti ir mylimui. Reikia žinoti, kas tai yra. Bet baisiau būti mylimui ir pačiai nemylėti. Kaip? Tu graži. Gerai atrodo? Labai. Man yra būdingas vis dėlto absoliuto siekis. Bet vos tik aš paimtų griūti to absoliuto, aš traukiuos. Aš negaliu ištverti. Aš negaliu regėti tos griūties ir su ja susitaikyti. Kas toji gyvenimo prasmė? Turtai? Meilė? Gal? Tu, žinoma, to nesuprasi. Bet kokia kaina, kad tik pasiliktų. Kad tik nepakistų, kad tik tai būtų, beje, čia irgi būtų ženklų. Fatališkai. Aiškiu. Ar jūs prisimenat, kas būdavo paskutiniais mėnesiais? Pragaras. Pragaras. Tikras pragaras, madamo. Kaip? Sakau, į tokį pragarą. Jeigu negali būti taip, kaip tiki, tai bet kaip nereikia. Aš negaliu užmiršti. Aš atleisti galiu, bet aš užmiršti negaliu. Rytoj? Kaip išgyventi kito rytojaus? Mielas, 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 mielas. Kai kas priklauso nuo manęs, kai kas ne. Yra kažkokia aukštesnioji valia, kuri sutvarko taip, o ne kitaip. Sniegas. Gerai. Vadinasi, liko išlaukti žiemą, pavasarį ir paskui mėnuo. Ne, pusantro mėnesio vasaros. Pasiilgau meilės. Amžinos, didelės, nesibaigiančios. Kuo jau ne, tai ne. Numirsiu, jeigu jinai neteis. Pamatysi. Imsiu ir numirsiu. Tu žinai, kaip tai vadinasi? Nežinau.
Iš keršto babutėj nušalsiu ausį. Kodėl, sakykime, atsigręžus į savo gyvenimą ir mene, ir asmeninį? Kodėl, sakykime, aš galbūt galvojau vienaip, o atsitikdavo visai kitaip? Tai kieno tai valioje? Atsitiktinumų? Persipynusių kokių nors aplinkybių? Bet aš tikiu aukščiausiojo valia ir galia. Man buvo duota daugiau, negu aš galėjau tikėtis. Kai kas atimta, bet vietoj to duota, aš laiminga. Jūs joksisi. Prisiminiau vieną jūsų posakį. Atmenat, ką kalbėjote per pietus? Vagis dovanotas, arklys pakrikštytas. Žylės pakrikštytas, vagis dovanotas, arklys gydytas, viena kaina. Įgausiai, Sara. Jeigu aš išluoščiau kokius 200-300 tūkstančių, tai tik jūs mane ir te matytumėte. Aš jums parodyčiau, kur pipirai auga. Du susitikimai, kurie man įstrigo visam gyvenimui, tai buvo Karalius Motiejukas pirmasis ir Barbora Radvilaitė. Tie du vaidmenys, man atrodo, itin gerai nusako Rūtos diapazoną ir Rūtos, reiškia, gebėjimus. Kadangi iš tiesų jinai kūrė Karalių Motiejuką moteris, kuri nebuvo vaikiškos išvaizdos, ne kažkokia, reiškia, maža mergaitė, bet tai jau subrendusi moteris. Ir jinai, reiškia, kūrė Karaliaus Motiejuko
vaidmenį. Ir įdomu tai, kad ta metamorfozė, kurią Rūta savo aktoristėje turi kaip neatskleisti iki šiandien paslaptį, jinai reiškia, būtent karaliaus Motiejuko vaidmuo buvo tos ūmios metamorfozės iš moters, labai rimtos, labai solidžios aktorės, iš karto į vaiką, į karalių Motiejuką, mažą berniuką, kuris per visą sceną visiems rodėsi kaip toks. Šuniuko istorija mano gyvenime yra va, buvo nuostoliuku. Kai buvau maža, kažkas atėjo pasveikinti mamos mano gimimo progą ir dovanojo tą šuniuką. Ir paskui, kai mama pasakojo jį, kai aš jau paaugėjau ir palikdama mane lovytę ir eidama ruoštis, jį kamputį statydavo jį ir sakydavo, nebijok, aš dabar išeinu, pabūk su savo draugu. O paskui visa vaikystė buvo su šunimis, kačiukais ir žasiukais, viščiukais, kalakučiukais, ančiukais. Tai yra neatsiejama. Na ir paskui kurse kažkaip pasklydo gandas, kad aš negyvenu be šunų. Paskui Regina Kazlauskaitė man 20 metų siūsdavo su gimimo dieną sveikinama kokį nors atviruką su šuniku. O paskui aš visur pirkdavau, kur tik tai būdavau. Bet apvainikavo tai du šunikėliai. Vienas yra va šitas, o mažutis. Aš jau Laisvės alėja, sėdi moteris ant soliuko ir sveikina mane. Aš sako, turiu jums dovaną. Paduodu ranką. Jinai deda tą šuniuką, netekau žado. O kitas yra draugai Klaipėdoj, turėjo dukrytę ir mes Klaipėdoj vaidinom Mary Poppins. Ir įsivaizduoja, ta mergytė nusprendė, kad Mary Poppins reikia nusiųsti dovanų. Ir mylimiausia savo šuniuką, jinai man per tą mano bičiulį atsiuntė man dovaną. Nu tai klausyk. Šiuo metu nepasilgstu nieko, man visko užtenka. Toks įspūdis, kad mano taurė išgerta yra iki dugno ir skonį aš žinau. Čia jau ir pasiliksiu.
iš anksto tau pasakiau. Karštis bus nuolatinis. Tuo keliu einant, nakties nėra. Tik amžina diena. Pakeliui kalbėk žmonėms apie pievas, apie medžius. Tik jų neklausk. Arba pasiimk virvelę kryžiukams verti. Palauk, sūnau, užmiršau. Žvalgykis nuo aukštų bokštų, tai kelią pajusi. O jeigu bus dar labai toli ir senatvė tave apims, tenai taip pat bus suolelis pasiuntiniams paskirtas. O ant jo jaunų žmonių niekuomet netruks. Ha ha.